pradėkim gal nuo prisistatymų, kas aš esu. Tai Mindaugas Dorelis. Šiuo metu studijuoju Vytauto Didžiojo universitete, Žemės ūkio akademijai, agronomijos fakultete, aplinkos inžinerijos kryptis yra. Tiesiogiai susijusi yra su mano, kai sakau, kita veikla, tai mano įmonės veikla, mano fasija, kai sako, hobių, darbinių hobių, tai bepiločių sistemų panaudojimų žemės ūkyje. Tuo pačiu esu pripažintas kaip tarptautinis ekspertas bepiločių orlaivių, sudalyvavęs ir daugelį konferencijų tą tematiką, suvykęs ir su projektais į užsienio valstybės, pristatyti būtent kaip mes dirbame Lietuvoje su šiomis technologijomis. Tai įmonė iš tikrųjų yra pirma Baltijos šalyse, kuri būtent šias technologijas tiesiog įvedė į rinką, supažindino žemės ūkio subjektus būtent su šiomis sistemomis, jų nešama nauda, jų privalumais. Paaiškinome, kaip prisideda prie tvarumo šios technologijos ir visą tą kelią ekosistemą ir sukūrėm ne tik savo įmonės gerovį, bet ir kitų įmonių įsikūrimui, kitų verslų įsikūrimui. Ir noriu pažymėti, kad šios technologijos nuolat tobulėja ir jų panaudojimas labai stipriai plečiasi. Jeigu kalbėti apie pačias bepiločių technologijas, tai mes kaip ekspertai jas įvardiname kaip dvi kryptis iš tikrųjų. Tai viena iš tų krypčių tai yra informacijos surinkimas, informacijos apdorojimas žemės ūkyje, tam, kad įgyvendint precizinių technologijų panaudojimą. Tai mums reikalingi tie duomenys apdoroti ir automatiškai jų perkelimas į žemės ūkio techniką, ar tai traktorinės priemonės, ar tai dronų technologijas pačias. Tai galima sakyti, įvardėjau tą pirmą atvejį, antras atvejis kur kas įdomesnis iš tikrųjų. Prieš 6 metus niekas galbūt nebūtų pasakęs, kad dronai gali atlikti kažkokias tai žemės ūkio funkcijas, kaip purškimą, išbarstymą ir taip toliau. Bet šiuo metu tai yra naujas trendas ar naujos galimybės atsivėrusios verslams ir būtent žemės ūkiui. Tai būtent atlikti tuos purškimus ir išbarstymus būtent su dronais. Tai mūsų dažniausias suvokimas labai yra siauras apie dronų technologijas. Mes esam pripratę matyti tuos dronus labai mažus sąlyginai, bet šiuo atveju mes galime pasakyti, kad šios technologijos nuolat auga, didėja, masyvėja. Ir jų našumas ženkliai išaugęs nuo prieš tai buvusių 4 metų atgal. Taip pat į šias technologijas investuojama daug informacinių technologijų, tokių kaip dirbtinis intelektas, stipriai einantis į priekį, daiktų internetas, debesyje ta pati visi, kur duomenys kaupiami, tas blockchain technologijos ir pats automatiškai autonominės pačios sistemos, kurios savarankiškai veikia. Tai gal trumpai apie tas technologijas tiek, jeigu pereiti apie būtent tvarumo aspektus ir taip toliau, kurios pasižymi. Tai kaip ir prieš tai kalbėjau, jeigu kalbėti apie precizinę žemdirbystę, tai tas labai svarbus yra duomenų surinkimas ir jų apdorojimas tam, kad galima būtų atlikti iš tikrųjų tikslius purškimus, tikslius išbarstymus, tikslius matavimus, kad galima būtų perteikti kitą technologiją, kaip prieš tai minėjau. Ir čia išgaunamas tas preciziškumas dėl visų šitų IT technologijų. Tai vienas iš tų aspektų, o jeigu kalbėti apie dar tvarumo tos aspektus, tai šių technologijų dėka iš tikrųjų mes gauname, kad mažiau išvažinėjame automatiškai laukus, vienas dalykas. Antras dalykas, mes galime susimažinti pačių produktų panaudojimo kiekį. Trečias momentas labai svarbus iš tikrųjų yra, kad mes vandens daug mažiau išnaudojam, kas kuo toliau, tuo labiau tampa aktualesnė problema. Kitas dalykas yra CO2 emisijos, turbūt suprantam, kad dauguma, net nedauguma, sakyčiau, visuma dronų iš tikrųjų nenaudoja jokio vidaus degimo variklių, naudoja tik būtent elektros energiją arba kitaip tariant baterijas naudoja tam dalyko atlikti. Ir pats produktų pagaminimas iš tikrųjų labai, kaip sako, mažą emisiją turintis yra, kadangi pati technologija gaminama yra iš tikrųjų
mažų resursų pagrindų, tai ir tos, kas skaičiau, globali CO2 emisija pagaminant produktą yra maža ir tampa prieinama ūkininkams. Jeigu kalbėti apie tendencijas, kažkokias tai strategijas, tai turbūt strategijos yra globalios, kad mažinti tai būtent išmetamų dujų emisijas, tai ką ir prieš tai minėjau apie dronus, kad galima sakyti, nulinės emisijos yra CO2 darbo metu. Jeigu kalbėti apie ES strategijas, ten to yra vienas, galima sakyti, iš naujausių tokių strategijų, kurios yra būtent bioįvairovės apsauga. Kitas dalykas - dirvožemio apsauga ir aišku, tokia sena, tai jau netgi ne strategija, o direktyva įranti, Green Dealas arba, žaliasis kursas tas vadinamas. Tai visos šios technologijos būtent remiasi šiomis direktyvoms, šiomis strategijomis ir tai yra nešama didelė nauda. Ir jeigu kalbėti toliau apie kaip šios technologijos pritaikomos ir, tarkim, ar mažiems ūkiams ir taip toliau, tai mes neįvardiname to kaip ši technologija, kad ten ar mažam, ar dideliam ūkio, mes prašiausiai įvardiname pagal ekonominį vienetą. Ką reiškia ekonominis vienetas? Kaip pavyzdys, mes galime iš tradicinių kultūrų, tarkim, iš grūtinių kultūrų, iš hektaro, kaip pavyzdys, gryno pelno turėti 400 eurų. Gėlininkams ar, tarkim, uogų augintojams tas negalioja ir tarkim, jie išgauna daug daugiau, galbūt ne keliais tūkstančiais, o keliasdešimt galbūt tūkstančių išgauna iš vieno hektaro, kai kuriais atvejais. To pelno, tai būtent dronų technologijos, kai sako, sąlyginai sumažina sąnaudas ūkio, nes yra ženkliai pigesnės, o atlieka tas pačias funkcijas ir netgi geriau. Taip, jeigu kalbėti apie pačius sprendimus, kurie ateina iš šias technologijas, tai, kaip ir minėjau, tai apima labai plačiai, prašiausiai, skaitmeninių technologijų panaudojimą, kaip ir dirbtinį intelektą, kuris nuolat tobulėja, debesyje, kurį jau neatsiejama šiom technologijom ir su robotais. Jeigu kalbėti apie daiktų internetą, tai visi turbūt mes jo naudojamės, gal ne visi ir suvokia, kas tai yra per daiktas, bet aš galiu pasakyti, kad kiekvienas žmogus savo dienoje tikrai panaudoja ne vieną kartą ir ne du kartus daiktų internetą. Jeigu kalbėti apie tas vadinamas preciziškumą, tai visos šios technologijos, bepiločių orlaivių technologijos, 90% naudoja tą vadinamą real-time kinematiką arba tas tiesiog įrangos buvimą realių laikų centimetro paklaidą. Tai būtent šitos technologijos visos paėmus kartu įgalina siekti tvarumo, technologinio tvarumo. Kaip mes matome tą ateitį šių technologijų, tai vienas dalykas, kaip ir sakiau, strategijos, ES strategijos, Lietuvos strategijos, kad būtent diegti tokias technologijas, precizinės technologijas, automatizuotas technologijos tam, kad iš tikrųjų būtų galima viską daryti tiksliau, preciziškiau, taupyti resursus, ne tik žmogiškuosius, bet ir gamtinius resursus. Tada kitas atvejis, kad šios technologijos, aišku, automatiškai yra remiamos ES, nes jos yra tvarios, jos neša didelę naudą, ne tik ekonominę. Ir kaip jos vystysis, tai bepilotės orlaivės turbūt technologijos vystysis ta kryptimi, aš taip stebiu, kad galbūt jos ne tiek, kiek didės, bet ateityje bus galima teigti, kad jos dirbs spiečiais, be žmogaus įsikišimo, kaip šiuo momentu jau daroma. Žmogus tik aptarnaujantis personalas gaunasi šios įrangos, o ji dirba pilnai autonomiškai su dirbtinio intelekto pagalba. Ir jeigu pasakome tokius faktus, jau kad jie dabar yra kažkas, tai turim kažkokį tai pavyzdį paimti. Tai mes turime, iš tikrųjų, gal neįvardysiu vardais pavardėm, bet mes turime iš tikrųjų labai inovatyvius ūkininkus, kurie naudoja tas technologijas ne tik tais, tarkim, grūdinėse kultūrose, ne tik tais, kai sako, uogininkystėje, bet ir daržininkystėje. Tai vienas iš mūsų klientų tiesiog pakeitė visus netgi agrosistemų algoritmus tam, kad pritaikyti šią technologiją, nes jo nuomonė tai yra ateitis ir tą ateitį dabar reikia integruoti tam, kad būtų lengviau, kai sako,
toliau žengti į priekį ir išnaudoti tas, kas ateina į priekį. Pati technologija, žinokit, plečiasi tos galimybės ir ne tik žemės ūkyje jį naudojama, bet ir miškų ūkyje, ir vandens inžinerijos ūkiuose, tarkim, žuvivaisos ūkiuose nenaudojama, atliekamos tvenkinių dezinfekcijos. Kaip pavyzdys pasakysiu, prieš tai iš tikrųjų dezinfekcija, tvarsme, išleidžia tvenkinį, surinka tos karpius ar ten kažkokią tai žuvį ir kitais metais vėl bus iš naujo tas rutinas suksis, tai jie privalo dezinfekuoti tvenkinius. Kitu atveju atsiranda patogenai ir prašiausiai derlius mažėja, prastėja derliaus kokybės. Tai jie turi dezinfekciją, tai seniau tą dezinfekciją atlikdavo rankiniu būdu, eidavo kokį 10-20 vyrų su kibirais ir su kalkėm ir barstydavo tos tvenkinius tam, kad galima būtų atlikti dezinfekciją. Šiuo atveju tai mes naudojame dabar dronų technologijas. Tai vienas iš tokių, galima sakyti, pavyzdžių, kur tos technologijos, kaip plečiasi ir kaip naudojimas visi yra.